Lankomės Kėdainių rajone, Lančiūnavos kaime. Šeimos ūkis, dirbam apie 760 hektarų. Esame bandyminių laukelių lauke. Čia buvo berods 5 skirtingos veislės, tai vat už manęs dabar ten kula čempioną. Viena pabaigus imsim buldozerį ir pilsimės į sėklų sandėlį. O čia tarp 9-10 pirmų bandymų buvo, tai išlaukiam pilnos brandos ir dabar imsim. 9-2, 9-4, taip toksai viduriukas, aišku buvo ir žemiau, aukščiau, bet toks viduriukas apie, galim sakyti, apie 9 ten. Čia turėtų būti bandyminis apie 5 hektarai, būtent tos veislės, o bendrai laukas čia šitų bandymų 25. Kitos buvo konkurentų, kaip sakyti, veislės, irgi derlingumai labai panašus, apie 8,5 ten viena veislė iššoko, bet vat, būtent buldozeris parodė didžiausią rezultatą iš viso bandymų lauko. Ūkyje javapjūtė dar tik įpusėjus, tai dar sunku pasakyti, turime dar kitų veislių nepačiupinėtų. Ar tai bus rekordas, dar negaliu taip atsakyti, bet kol kas iki šiandien ką kūlėm, tai parodė geriausią rezultatą. Kiekvienais metais bandau vis kažką naujo, ko dar nesam auginę ir pagal mūsų regiono vadybininko rekomendacijas nusprendžiu pabandyti buldozerį ir čempioną. Na, būtent buldozeris sudomino, kad savo derliaus pranašumu, o čempioną, tai kaip buvo sakyta, yra lygtais pasaulio rekordas užfiksuotas, tai sakom, pasižiūrėsim, ar pas mus čia kažką įdomaus galima išgauti su juo. Jo, tai planas iš bandyminio laukelio, buldozerio pasisėti kažkokį tai plotą jau į gamybinius plotus ir iš 2 metų žiūrėti, ar jau pasiteisins ta veislė pilnai, ar ieškosim toliau kažko naujo ir įdomaus. Buldozeris, vat, ko irgi užkabino akį, tai iš pavasario, sakykime, greičiausiai atsigavo iš po sniego, iš visų veislių ir turėjo, sakyčiau, stipriausią šaknų sistemą. Tai va tas vat irgi, sakyt, sudomino.